Labadiena, naujienos per 5 TV sveikinasi su jumis, galima sakyti, istorinė Liepos 23 diena, kadangi šiandien mūsų šalis oficialiai priimta į eurozoną. Šiandien Briuselėje posėdžiavusi ES bendrų reikalų taryba priėmė galutinę išvadą dėl Lietuvos priėmimo į eurozoną. Ir ji kaip ir tikėtasi yra teigiama. Lietuva kitame tikrai taps 19-ąją bendros ES valiutos zonos nare. Šis sprendimas yra galutinis ir nečiaukiamas. Briuselėje rengiamose iškilmėse skirtose euro įvedimo Lietuvoje dalyvavo ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius, finansų ir užsienio reikalų ministrai Rimantas Šadžius ir Linas Linkevičius, bei Lietuvos banko vadovas Vitas Vasiliauskas. Nuo kitų metų sausio 1 dienos Lietuvoje prasidės pereinamasis laikotarpis, kai šalyje už prekes ir paslaugas bus galima mokėti tiek lietais, tiek eurais, tačiau grąža privalės būti išduodama eurais. Visi negrynieji pinigai sausio 1-ąją bus automatiškai perskaičiuoti eurais. Grynuosius litus bus galima keisti į eurus 6 mėnesius nuo euro vedimo dienos visose bankuose, Lietuvos pašto skyriuose, o Lietuvos centrinėme banke neribotą laiką. Ukrainoje numušto oro bendrovės Malaysia Airlines lėktuvo juodosios dėžės popiet jau atsidūrė Britų aviacijos tyrėjų laboratorijoje. Jas perduoti Britams nusprendė Olandų vadovaujama ekspertų grupė. Dėžės jau pradėtos tirti Jungtinės karalystės aviacijos incidentų tyrimo specialistų. Tuo metu užsienio žiniasta praneša, kad prorusiški separatistai leido išvežti į Carkovą. Gerokai mažiau rytų Ukrainoje sudužusio lėktuvo aukų palaikų neįtikėtasi. Anot liudininkų perduota tik 200 kūnų, tačiau orlaivis skrido beveik 300 žmonių. Na, šiandien žuvusių gedės visa Olandija. Niderlandų vyriausybė šią dieną paskelbė nacionalinę gedulo dieną. Apie 17 valandą vietos laiku Eindhovene turėtų nusileisti orlaivis iš Carkovo atskraidinsiantis dalies žuvusių kūnus. Čia jau lauks artimieji Niderlandų karališkoji pora ir ministras pirmininkas Markas Rutė. Neramiau šiuo metu ir Izraelė bei Gazos ruožė, kurių 15 dienų vyksta kruvini susirėmimai tarp Izraelio ir palestiniečių. Šią naktį nušauti du Izraelio kariai. Nuo šiandien daugumo Europos oro bendrovių 24 valandom dėl žmonių saugumo sustabdė skrydžius iš Tel Avivo Ben Guriono oro uosto. Lietuvos užsienio reikalų ministerija paragino Izraelyje esančius Lietuvos piliečius registruotis jos konsulinėme departamente internetu. Be to jie gali kreiptis ir į Lietuvos ambasadą Tel Avive. Ministerijos duomenimis šiuo metu Izraelyje yra apie 100 Lietuvos piliečių. Ateinančiamis naktimis temperatūra Lietuvoje sieks beveik 20 laipsnių šilumos, o dienomis numatomas svilinantis 30 laipsnių karštis. Ženkliai pakilus termometrų stulpeliams vis daugiau žmonių ima skųstis įvairiais sveikatos sutrikimais. Tad medikai patarė atkreipti dėmesį į apsisaugojimo nuo žalingo saulės poveikio patarimus. Na, pirma rekomendacija visiems einantiems į lauką karštų metu, tai uždengti galvą ir dėvėti galvos apdangalą, kepurę, būtinai, tai čia viena iš pirmų rekomendacijų. Kitas svarbus momentas yra gerti daug skysčių ir norėčiau pabrėžti, kad tai neturėtų būti nei saldus skysčiai, nei limonadai, nei sultis. Geriausiai atgaivina karštą dieną vanduo arba mineralinis vanduo. Tiek vaikai, tiek suaugę gali pradėti skūstis galvos skausmais, pykinimu, jam gali svaigti galva, jie gali pradėti vemti, tampa vangus, mėguisti, nenori bendrauti. Pirmiausia, žmogų reikia nuvesti į vėsią aplinką, tai yra, kad nebūtų karšta aplinkoj, drėkinti, uždėti ant kūno drėgną šaltą rankšluostį ir duoti daug gerti nedideliais gurkšniais. Geriausia tai būtų mineralinis vanduo su druskom arba paprasto vandens didelius kiekius. Dažniausiai ofisuose žmonės turi galimybę įsijungti oro kondicionierius ir aišku, dėl to labai pagerėja jų savijautą. Tačiau reikia prisiminti, kad didelis temperatūrų svyravimas yra žalingas sveikatai ir gali išprovokuoti infekcinės ligų paūmėjimus, peršalimo ligas. Tai bendra rekomendacija yra, kad iš lauko ir vidaus temperatūra neturėtų skirtis daugiau negu 4 laipsniai. Nuo rytojus dienos prognozių laukite žinių pabaigoje. Vinco Krėvės Mickevičiaus memorialinėme bute muziejuje Vilniuje veikia Dalios Talauskienės piešinių ant stiklo paroda Laiko ataudai. Piešiniai ant stiklo tai pačios dailininkės sugalvotas paveikslų kūrimo būdas. Personalinė autorės parodoje galima pasigrožėti paveikslų spalvomis, piešinių detalėmis, gamtos ir augmenijos formomis, liaudės meno ir mitologiniais vaizdiniais, ženklais, raštais ir įrašais, atsiveriančių kūrybinės vaizduotės savitumu ir daugies sluoksniškumu. Dailininkės Dalios Talauskienės piešiniai ant stiklo atkeliavę beveik visą Lietuvą Vilniuje yra eksponuojami pirmą kartą. Juos išvysti Vinco Krėvės Mickevičiaus muziejuje galite ne tik rugsėjo 1-osios.
Vilniaus futbolo klubo Žalgiris baigė UEFA čempionų lygos atrankos kovas. Po gana sėkmingo praėjusių metų čempionų lygos atrankos sezono, šį kartą Lietuvos čempionai iškrito jau po antrojo atrankos turo. Ir pirmosios rungtynės Zagrebe ir vakarykštės Vilniuje baigėsi tokiu pačiu rezultatu – 0-2. Didesnių progų įmušti įvarčio nesukūrė vilniečiai, pirmą kėlinį savo vartus išsaugojo sausus. Tačiau antrojo pradžioje per 3 minutes praleido 2 įvarčius, kurie galutinai palaidojo Žalgirio viltis pakartoti praėjusių metų rezultatus. Trečiajame čempionų lygos atrankos etape Dinamo laukia kova su Danijos čempionu Alborg, kuriam atstovauja ir Lietuvos rinktinės puolėjas Lukas Palvis. Ketvirtadienio naktį nelis, dangus pragiedrės, o temperatūra naktį nukris iki 12-17 laipsnių. Pirmoje dienos pusėje debesų beveik nebus, o dienojus kai kur daugiausiai šalies šiaurėje gali palyti su perkūnija. Jos metu tikėtinas ir škvalinis vėjas. Temperatūra pakils nuo 25 iki 30 laipsnių. Tiek naujienų šį karštą trečiadienį, gražios likusios darbo dienos pabaigos ir iki pasimatymo.